Камера Пикчерс представляет. Я буду попросту с программатой. Кол не отсидико, не лайминга с отсидикимас. Перес поверто. Программатика. Суперсоник. Электроник. Įvyko negrįžtami pasikeitimai. Atsikratę senų ydų, silpnybių ir priešpiečių. Tapdamas programatiku jis įgyjo ir super ginklų. Spenelių skydai. Super šaudančioji antena. Infa ultra žalieji akiniai. Kabinimo įnakis. Taip pat ir grožio aksesuarai. Jis programuoja žaibo greičiu. Jo energija yra visas pasaulio superskaičiavimo mašinos. Paprastas sausainiukas jo rankose. Paverčia jo išrankę mirtinų ginklo. Jis moka skristi bėgdamas žeme. Jis dar ir šaudo į senus žemėlapius. Bet štai pasirodo ir jo pasaulio didžiausia priešė. Aliumin papė. Kas bus toliau? Žiūrėkite kino šedevrą Programatikas. Per artimiausią ekraną. Jau greičiau nei greitai.